Kalbasi visose apygardose mūsų kandidatai. Akivaizdu, kad dabar svarbiausia sutelkti yra parama tų centro kairės partijų, būtent jų kandidatams, tai yra valstiečių parama kitoms centro kairės partijoms, jų kandidatams ir kitų mūsų atžvilgių. Aišku, viena, kad mes dabar ramiai po sunkios nakties paskaičiavome visus tuos skaičius rinkimuose, akivaizdu, kad į rinkimus atėjo 9% rinkėjų, kurie tikriausiai pirmą sykį juose dalyvavo, jie balsavo už Laisvės partiją ir šitoje situacijoje aišku, kad iš tų rinkėjų, kurie dalyvavo 2016 metais, galima daryti prielaidą, kad dalyvavo apie 38%. Tai paaiškina iš tikrųjų tą skirtumą, kuris dabar yra po pirmo turo, bet tai bet kokiu atveju pasako, kad mūsų pagrindinis konkurentas rinkimuose savo lubas tikriausiai pasiekė. Dabar svarbu, jeigu žmonės iš tikrųjų ateis rinkimus, aktyviai dalyvaus antram rinkimų turė, tai rinkimų rezultatą nulems jų apsisprendimas, jeigu tai bus sprendimas, kuris bus palankus centro kairės partijoms, tokiu atveju rinkimų rezultatas dar toli gražu neaiškus. Mes dėl koalicijos galimo formavimo nesikalbam su nieko. Ir nei Saulius Skvernelis nesikalba, nei aš nesikalbu dėl koalicijos kūrimo. Mes kalbamės dabar tik tai su kandidatais, su kolegomis apie tai, kad padėti vieniems kitiems antram rinkimų ture. Kaip įsivaizduot paramą socialdemokratams, kai anksčiau visai neseniai minėjot kaltinant juos pokalbius? Tai aš dar sykį pakartosiu tai, ką aš pasakiau. Valstiečių žaliųjų sąjunga antram ture rems visų centro kairiųjų partijų kandidatus tada, kada ne valstiečiai susitiks su jais. Teisingai, aš tą sakiau ir mes tą žodį laikomės. Vienintelis dalykas, kas pasikeitė, tai pasikeitė, kad socialdemokratų partijos pirmininkas pirmą sykį pasakė, kad jie irgi rems mūsų kandidatus. Tai vienintelis dalykas, aš sakiau, kad mes vis remsim, juk nemelavau aš niekada tuo klausimu. Sakiau taip, kad mes taip darome. Tai šitai situacijai tik tai džiugina, kad dabar jau ir socialdemokratų pirmininkas sako, kad rems mūsų kandidatus, viešai tai sako. Tai vienintelis dalykas, kas atsitiko, kas pasikeitė. O šnekant apie rezultatą, kaip sakiau, mes turim 33 antrus turus mūsų kandidatai, socialdemokratai 12, darbo partija 2, socialdemokratų darbo partija turi 4, matro Lenkų rinkimų akcija 1, yra keli nepriklausomi kandidatai, jeigu neklystu 3, patekė į antrus turus, tai iš tikrųjų laukia sunki kova, bet rinkimai pasibaigs tik tai antram rinkimų turė ir tada paaiškės, kurie pusė centro kairė ar dešinėje turi daugiau. Ar įsivaizduojate bendrą darbą ar bendrą paramą koalicijai, kurie būtų Laisvės partija? Koalicijos su Laisvės partija mes tikrai neįsivaizduojam, nes partija, kurios pagrindinis šūkis yra įteisinti marihuaną, mums negali būti partijas. O su konservatoriais ponas Landsbergis vakar kalbėjo apie sutarimo koaliciją, kad reikia, net jeigu jie formuotų koaliciją. Mes tikriausiai pirmieji pasakėm, bet čia nesvarbu, kas pirmieji pasakė, mes pasakėm, kad galim dirbti su visais, kuriems svarbiausia yra Lietuvos ateitis ir kurie yra pasiruošę tęsti toliau tuos darbus, kuriuos mes darėme. Iš tikrųjų būtų labai liūdna, jeigu po rinkimų susiklostytų koalicija, kuri pradėtų griauti tą įdirbį, kurį mes darėm tuos metus, kada Lietuva iš tikrųjų tapo pačia geriausia ekonomika Europos Sąjungoje šiai dienai pagal savo rezultatus, kada iš tikrųjų pajamo žmonių atlyginimai, pensijos ir visa kita taip stipriai išaugo. Jeigu tai būtų naikinama, aišku, būtų labai liūdna. Tai tikimės, kad bet kuriuo atveju rinkimai to griūties tokios baigties nebus. Ar iki rinkimų dar priimsit? Laimėti, kad jūs galėtumėt formuoti koaliciją. Mums? Matematika šiandien yra tokia. Reikia daugiau negu 71, jeigu pašnekėti konkrečiai. Jeigu šnekėti apie mūsų rezultatą, mes turime turėti plus tikriausiai kokius 24, kad galėtumėm tikėtis formuoti valdančią koaliciją. Tai yra iš tų kandidatų, kurie dabar dalyvauja, tik tai 9 galėtų pralaimėti pagal tai. Bet tai yra
tikrai nemažai pralaimėti gali, kad mes vis dėlto dar galėtumėm formuoti valdančią daugumą. Bet klausimas yra, šiandien šnekėti, kad yra nors viena apygarda, kurioje mes tikrai pralaimėsime, dar negalima. Tokios nėra, kur jau aišku, kad pralaimėsime. Aš valstiečius skaičiuoju. Jeigu šnekėti apie galimus partnerius, tai socialdemokratų situacija, jie turi kandidatų kai kuriuose kaimiškosiuose apygardose, taip vadinamose kaimiškosiuose savivaldybėse, tai jie turi daug šansų tose savivaldybėse, kitaip sakant, mes manom, kad socialdemokratai gali dadėti dar 7 mandatus, darbo partija vieną tikrai gali dadėti, jeigu ne 2, tai 3 tikriausiai socialdemokratų darbo partijos turėtų pasiekti, Lenkų rinkimų akcijos dar plus 1, tai praktiškai mūsų tas scenarius yra realistinis, kurį mes šnekam apie tai, kas galėtų įvykti antram turė. Bet vėlgi, viskas priklausys tik nuo to, kiek žmonių ateis rinkimus. Jeigu šnekėti apie pirmą turą, tai tas skaičius, kuris atėjo rinkėjų, yra daugmaž patenkinamas tam, kad galėtumėm turėti optimistinį variantą, bet jeigu sumažėtų, o jis gali sumažėti, tokiu atveju, aišku, viena, kad tada konservatoriai laimės viską. Jūs sakėte, darbas su konservatoriais būtų įmanomas, jeigu rinkėjai išreitinguotų krikdemiškus politikus, ar dabar atitinka tas sąrašas? Aš, žinokit, nežiūrėjau reitingavimo, atsiprašau, negaliu pasakyti, bet iš esmės, aš manau, kad jie taip pat masto, jeigu apie tai, kas čia bus, nes jie vakarykščių pareiškimų suprantu, kad jie supranta, kad rinkimai dar nesibaigė, taip ir mes suprantame. Ir atitinkamai gali susiklosti situaciją, kad bus tikrai labai labai sunku dirbti situacijai, kuri bus konfrontacinė. Taip kaip mes jau dirbom realiai 2 metus, 2,5 metų. Jūs net nežiūrėjot sąrašo, jau galima suprasti, kad net nematot? Ne, aš tiesiog laiko neturėjau. Čia taip reikia suprasti. Ar iki rinkimų priimsit sprendimą dėl 13-osios pensijos? Seimas turėtų priimti šitą sprendimą. Bet jeigu šią savaitę bus biudžetas, kuris bus šią savaitę pateiktas Seimui, jeigu vaizdas jame bus perdėm pesimistinis, ar jis nederėtų tokiu atveju, galbūt peržiūrėti tokius planus jūsų nuomonės? Kokius? Dėl 13 pensijų. Ne, tai aš tai pasakysiu, 13 pensija niekaip nebuvo susijusi su rinkimais. Jeigu kas nors to nesupranta, aš tą pakartosiu, nes tai yra ne Lietuvos išmislas. 13 pensija yra įteisinta visoje eilėje ES šalių, taip pat ir mūsų kaiminė Lenkijoje. Ir jinai yra, mūsų ekonominė situacija yra tokia, rezervai sodroje yra tokia, kad mes savo tai galim leisti. Jeigu politikai daro pareiškimus kažkurie, tai kad to mes negalim daryti, tai čia jų atsakomybės klausimas. Sodroje šiandien turime 560, virš 560 milijonų eurų rezervus. Tai yra faktas. Jūsų vyriausybės narys, finansų ministras Vilius Šapoka, sako, kad tokių ilgalaikių įsipareigojimų mes dabar neturėtume. Aš dar sykį pakartosiu, ką pasakė premjeras. Finansų ministras gali sakyti tai, ką jisai pats mano, bet jis negali šnekėti už vyriausybę ir už Seimą. Tai šitoje situacijoje finansų ministras, kas jis bebūtų, vykdys vyriausybės ir Seimo nutarimus ir įstatymus. Ačiū labai. Kuriuos įstatymus forsuosite ir norite priimti šioje kadencijoje, nes nėra žinios, ar forsuosite vyriausybę? Mes kaip ir neforsuojam jokių įstatymų, jeigu šnekėti apie įstatymus, kurie dabar svarstome, daugelis jų būtų buvę priimti anksčiau, tiesiog buvo pandemija ir mes tiesiog negalėjom kai kurių sprendimų priimti dėl valstybinių vaistinių anksčiau ir taip toliau. Mes dabar jos bandom priimti, mus blokuoja opozicija, bet tikėkime, kad gal tai pasikeis po antro turo. Pavyzdžiui, Lukiškio aikštė irgi bus išspręstas klausimas. Taip, svarstymas jau pasibaigė komitete, jis eina į Seimą toliau, jis bus išspręstas. Dar dėl koalicijos, ar galėtų vykti kažkokios kalbos su liberalų sąjūdžiu? Aš manau, kad visi pradės kalbėti apie koalicijas po to, kai baigsis rinkimai, kad bus aišku, kiek kas turi balsų. Ir aš tikrai suprantu, kad partijų pirmininkai dabar neskuba šnekėtis.